Tai dabar peties traumas. Jeigu išnekam apie peties, po rehabilitaciją, po operacinį periodą, po peties operaciją, tai vienas esminių momentų išsiaiškinti, ar reikia ranką laikyti parišus ir kiek ją reikia laikyti parišus. Tai ar skarelė, ar įtvaras vėlgi yra nurodoma po operacijos. Jeigu tai yra skarelė, tai tiesiog mes ar ant rūbų, arba po rūbais, kaip jau pacientui patogiau, jisai pariša tą savo ranką. Parišus ranką reikia ir miegoti, dėl to, kad mes naktį galime netyčia tą ranką kažkaip užspausti už savęs ir taip pažiūrėti. Operuotą vietą. Nedirbti sunkaus fizinio darbo tiek po protezavimo, tiek po rotatorių operacijos rekomenduojama apie 3-4 mėnesius. Tai tokia bendrinė rekomendacija, bet dažniausiai jinai pasiteisina, nes po peties operacijos, kadangi peties sąnarys yra labai mobilus ir atitinkamai po operacijos labai staigiai mažėjo funkcija, tai reabilitacija yra užtrunka bendraja prasme, ne tik reabilitacija gydymo įstaigoje, bet ir reabilitacija namuose, tai gali net iki pusės metų užtrukti. Tai gan ilgas laiko tarpas. Thank you.